Lukiškių kalėjimo iškeldinimas iš Vilniaus centro įstrigo. Konkurso dalyviai reikalauja ko net trigubai daugiau nei nori mokėti valstybė. O mažiausią kainą pasiūliusi bendrovė skundžiasi, kad ją išmetė iš konkurso. Plačiau Donatas Stundis. Kalėjimą iš Vilniaus centro iškelti į Pravieniškes planuota jau seniai, tačiau konkursas vyksta tik dabar. Viena iš dalyvaujančių bendrovių jau šaukėsi specialiųjų tyrimų tarnybos, valstybės kontrolės ir viešųjų pirkimų tarnybos. Mūsų pateiktas pasiūlymas yra 45 milijonais litų mažesnis negu artimiausias konkurso dalyvis, kurį pateikė. Mums labai kelia didelius įtarimus kalėjimų departamentų pirkimo komisijos veiksmai, kadangi jie visomis galimomis priemonėmis stengiasi pašalinti mus iš pirkimų proceso. Priežastis yra tokia, kad šito dalyvių finansinis pasiūlymas neatitiko konkurencinio dialogo sąlygose numatytų reikalavimų. Verslininkai aiškina, kad juos iš kalėjimo statybų išmetė dėl neteisingai užpildytos lentelės. Komisija neva teigia, kad mes neatitikom šito reikalavimo, netinkamai ir neteisingai užpildėm Excel lentelės duomenis, kas iš principo yra neteisėta, pažeidžia viešųjų pirkimų įstatymo pagrindinius principus ir manome, kad tokiais veiksmais komisija akivaizdžiai iškelia formą prieš turinį, ta prasme, kad nesigilina į geriausio pasiūlymo turinį, kas yra 45 milijonais geriau negu visi kiti dalyviai, o ieško formalių priežasčių, kaip pašalinti geriausią pasiūlymą pateikusi dalyvį. Jų aiškinimas, kad tai langeliuose įrašai yra kažkas, ne visai tiesa arba visai netiesa, tai yra pats modelis neveikia. Sudėjus kitus indeksus, tokie, kurie bus realūs, faktiškai mes nežinosim, kiek reikės mokėti. Kalėjimo iškeldinimui koja kiša ir pinigai. Valstybė už darbus norėtų mokėti apie 100 milijonų litų. Tačiau konkurse dalyvaujančios bendrovės skaičiuoja, kad darbai kainuos dvigubai ar net trigubai daugiau. Kalėjimų departamentas žada prašyti vyriausybės daugiau pinigų. Kaina visų trijų dalyvių yra didesnė negu buvo numatyta. Toliau sprendimai priklausys nuo to, kiek pinigų duos. Vienu variantu yra pinigų suma, kuri bus mažesnė negu dalyvių pasiūlymai. Tokiu atveju vesim neskelbiamas dėrybas, tai yra nutrauksim procedūras ir vesim neskelbiamas dėrybas su visais trim dalyviais. Tai tikimiausias variantas. Lukiškių kalėjimą norima perkelti į Pravieniškes. Ten privatus investuotojas per 3 metus turėtų 4 nenaudojamus pastatus rekonstruoti į kalėjimą 320 kalinių ir 25 metus tuos pastatus prižiūrėti. Lukiškių kompleksą planuojama parduoti ir taip susigrąžinti dalį statybų Pravieniškėse išlaidų. Donatas Stundis, Donatas Pakštys, Vilnius.